Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. Šiandien jums papasakosiu apie mažą, raudoną ir į cepeliną panašų automobiliuką, kurį viena pusė myli, o kita heitina. Ir heitina stipriai. Už manęs pirmosios kartos B-klasės Mercedes-Benz turintis W245 kodinį pavadinimą. Mūsų išbandomas automobilis turi 1,7 litro darbinio tūrio benzininį atmosferinį variklį su 116 arklio galių, Mercedes-Benz gamintojų neįprastus priekinius varomus ratus ir pagamintas jis 2008 metais. Iš viso, B-klasė Mercedes-Benz gamoje turi net 3 kartas, gal tiksliau turėčiau sakyti tik 3 kartas. Pirmoji štai ši buvo pradėta gaminti 2005 metais ir gaminta iki 2011. Tiesa, 2008 metais buvo atliktas nedidelis veido pakėlimas, vadinamas faceliftas. Antroji karta buvo gaminama 8 metus, nuo 2011 iki 2019 metų, o 2019 pasirodė trečioji karta, kurią galėtumėt šiuo metu įsigyti naujo automobilių pardavimo salone. Na, grįžtant prie pirmosios kartos, kalbant apie variklius, per visą gamybos periodą būtų galima rasti tokį automobilį su 7 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats galingiausias 2 litrų turbo benzininis su 190 arklio galių, pats silpniausias 1,5 litro, taip pat benzinukas, tikiu atmosferinis, su vos 94 arklio galių. Tokį mersą būtų galima rasti su originale dujų įranga. Tik ta dujų įranga nebūtų tokia, prie kokios mes esam įpratę, nes dujos nėra LPG, dujos yra CNG ir tai yra gamtinės dujos, kurios leis nuvažiuoti, nežinau, daugybę kilometrų už labai mažai pinigų, tiksliai neįvardinsiu, bet jeigu rasi tokį automobilį, labai stipriai jį patikrinkit, nes tam tikrų šalių taksi vairuotojai yra linkę pirkti tokius automobilius būtent su gamtiniu dujų įranga. Pilnas automobilio, kurį dabar matote pavadinimas, yra Mercedes-Benz B170 Sports Tourer. Žinot, nieko sportiško aš čia nematau ir vėliau aišku apie tai papasakosiu, bet ir turint ilgas keliones su juo tikrai nenorėčiau. Čia labiau 5-vietis, šeimyninis nedidelis minivenas, skirtas trumpom ir lėtom miesto kelionėm. Bet aišku, iš marketingo pusės Sports Tourer skamba tikrai geriau. Žiūrint iš šono, puikiai matosi tokia, na, pakankamai cepelininė kėbulo forma. Priekis nuo stogo linijos eina žemyn, o galas visiškai nukirstas. Toliau, turim keletą chromo apdailų, kurios, nežinau, vieniem kenkia vaizdui, kitiem padeda, bet labiausiai prie gero bendro vaizdo prisideda gražus originalus 17 colių ratlankiai ir teisingas spalva. O gali apskritai nieko ypatingo. 2 milžiniški storuliai žibintai, 1 tikras duslintuvas, bet aišku, tais laikais dar nebuvo mados daryti netikrus. Ir viena keistoka apdaila tarp abiejų apatinių atšvaitėlių, kuri man labiau panaši ne į apdailą, o į tiesiog metalo profilį, kurie reikalingi sienoms statyti. Tai viduje pradėkim nuo sėdėsinos. Visų sedanų, universalų, kupė ir panašaus tipo automobilių sėdėsina yra labiau gulima negu sėdima lyginant su šia, nes kojos būna toliau, vairas arčiau, nugara irgi labiau palenkta atgal. Šį kartą, nepaisant to, kad mano sėdynė nuleista į pačią žemiausią poziciją, aš sėdžiu pakankamai stačiai, vairas tiesiai į mane ir taip, na, pakankamai toli, o su keliais beveik galiu pasiekti savo ausis. Tai, na, nėra pati maloniausia pozicija, bet logiška, jeigu nori vietos gale, turi kažką paukoti priekyje. Šį kartą yra sėdėjimo pozicija. Sėdynės, pusiau odinės, pusiau medžiaginės, tais laikais, na, tai buvo pakankamai jau neblogos komplektacijos požymis, kad jos ne vien medžiaginės, jos lyg ir turi tokį nedidelį prilaikymą, bet stipriai posūkiuose jisai neprilaikys, valdomos mechaniškai, tai nemersiškai, bet iš esmės pačios yra tikrai patogios ir tikrai galima čia būtų ilgiau pasėdėti, didesnė problema tikrai nekiltų. Dabar medžiagų kokybė. Čia yra labai, labai minkšta ir švelni medžiaga. Čia yra minkšta, čia yra labai minkšta, čia yra labai minkšta, ir čia yra minkšta, ir netgi čia yra minkšta. Ir aišku, jau ir čia net minkšta, wow. Bet keliaujant žemyn jau prasideda šiek tiek pigesnės plasmasis, o judinant centrinę dalį, ji irgi šiek tiek juda. Tik tai klausimas, ar čia prasto surinkimo, ar, na, jau biškai ilgesnio gyvenimo požymis. O dabar pakalbėkim apie multimediją. O tiksliau ne multimediją, bet magelį.
Su juo galima klausytis muzikos arba klausytis kompakto. Viskas. O po magėliu dar yra ir, norėjau sakyti, klimato kontrolė, bet čia ne klimato kontrolė, čia yra kondicionierius. Aišku, mes turim dėkoti Dievui, kad 2008 metų mašinui mes turim kondicionierį ir čia nėra vien tik tai šildymo ratukai, o valdosi viskas labai paprastai. Temperatūra, pūtimo intensyvumas, vieta, į kurią norit, kad pūstų. Elementaru. Vairuotojo rodmenys, žinoma, kad yra analoginiai, skaitmeniniai 2008 metais dėjosi tik į, na, ypatingai ekskluzyvinius automobilius, koks, akivaizdu, čia nėra. Tai tachometras, spidometras, temperatūra ir kūro likęs likutis. Ir aišku, dar per vidurį turim ir borto kompiuterį, kuris reguliuojasi štai čia esančių mygtukų kelių pagalba. Ir apskritai čia yra tokia viena įdomi vietelė. Čia reguliuojasi borto kompiuteris, su pliusu, minusu mes didinam muzikos garsą. O štai čia yra tokie du dalykėliai, ant kurių nupiešti telefono pakeltas ir padėtas ragelis. Aišku, jo spaudžiant nieko neįvyksta, nes čia telefono prisijungti negalim, bet tai indikuoja apie tokį dalyką, kad tokį mersą būtų galima rasti ir su geresne komplektacija, prie kurios netgi prisijungtų telefonas, nes panašu, kad tiesiog yra dedamas tas pats vairas į visus modelius, bet multimedija skiriasi. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po vieną dėtuvę, iš esmės jinai nėra labai plati, bet priekyje yra vieta pasidėti kažkokiam tai vandens butelį ar kažkam kitam. Kairiai pusėje dėtuvės neturim, čia per vidurį turim tikrai didelę dėtuvę, telefonas pilnai įsideda, apačia lyg ir turi truputėlį sukibimo, tai tikėtina, kad paspaudus gazo iš čia niekas neiškris. Čia turim užsidarančią dėtuvėlę, čia gali būti peleninė, bet įdomus dalykas, ta peleninė pasislenka į priekį ir tai gali būti, na, nedidelio podelio laikiklis ar kažkas panašaus. Toliau, turim dar vieną podelio laikiklį štai čia, turim nedidelę dėtuvę, į kurią turbūt, kad galima įstatyti telefoną, nežinau. Dar turim vieną nelabai didelę dėtuvę čia, kokiam nors slaptiem daiktam arba centų kaupimui. Porankis. Galvojasi, atsidaro. Aš irgi taip galvojau. Trauki ir jis kyla, bet niekas nevyksta. Jis tiesiog truputį pasislenka į priekį. Čia atsiranda labai maža slapta dėtuvėlė ir galima jį atgal uždaryti. Toliau turim bardačioką, kuris šį kartą yra, na, tikrai labai solidaus dydžio. Na, o statis sėdėsina priekį. Puikiai pasitarnauja vietai gale. Nes, na, kaip visuomet sėdžiu už paties savęs, man ūgis 1,84 m. Tai kojom vietos tiek, kad galiu net išsidrėbti patogiai. Galvai irgi vietos sočiai, telpa ko ne 4 pirštai. Iš esmės čia nieko daug neturim, porankio neturim, tinkliukų jokių neturim. Turim po vieną dėtuvę durise, turim vieną nedidelę dėtuvėlę štai čia, kur turbūt labai daug dalykų iškristų už metus biškį gazo. Turim 12 voltų jungti ir peleninę. Labai labai mažą transmisijos tunelį, tai keliauti būtų labai patogu, bet vidurysę vietai nenorėčiau, nes jeigu šone vieta gera, tai čia labai nepatogu. Na ir turim langus, kuriuos reikia darinėti rankelę, bet jie atsidaro beveik iki pat apačios. Bagažinės talpa 544 litrai ir turiu pripažinti, kad jinai pakankamai praktiška. Vis pirma, dugnas visiškai lygus, tai ištraukti kažkokį tai krovinį bus labai paprasta. Taip pat dugnas dvigubas, čia telpa tiek ratas, tiek kažkokie tai kasdien vežiojami daiktai vietoj rato galėtų būti. Toliau turim po kišenėlę kiekvienoje pusėje uždaromą dar daugiau susidėti kasdien vežiojami daiktų. Turim tvirtinimus sunkiam kroviniui 4, turim labai fainą iššokantį kabliuką pirkinių krepšeliam, gaila, kad tik tai viena, bet jeigu norėsit nusilenkti sėdynės, tą padaryti užtruks šiek tiek, nes visų pirma reikia pakelt apatinę dalį ir tik tai tada nusileidžia viršutinį. Ir tai dar reikia sėdynės paslinkti į priekį arba panaudoti jėgos. Bet tada dugnas tampa visiškai lygus ir galite stumti, traukti bet ką, bus labai paprasta. O apie šį B klasės Mercedes-Benz superdėdė sakė štai ką. Toks 1,7 litro darbinio tūrio benzininis variklis patikimas, tačiau jo aptarnavimas pakankamai brangus. Superdėdės taip pat minėjo, kad sugedus šio automobilio starteriui arba generatoriui šių detalių nuėmimas bus labai brangus. Kuro purkštukų bei žvakių išėmimas taip pat kelia daug nepatogumų. Dažnai pastebimi variklio alyvos nutekėjimai. Nemažai tokių automobilių pirkėjų skundėsi spyruoklių lūžiais, o akumuliatoriaus vietoje dažnai aptinkama drėgmė, kuri turi daug įtakos elektros gedimams. Pakaba paprasta, patikima ir nebrangiai remontuojama. Mechaninės greičių dėžės yra patikimos, bet automatinė variatorius. Tai yra labai problematiška.
Tai jeigu kalbėtume apie automobilio valdymo mieste, tai man jis iš tikrųjų patinka. Visų pirma, man patinka tai, kad posūkiuose jis net nesuvirsta tiek, kiek aš tikėjausi, nes svoris yra pakankamai nemažas ir na, kažkaip lyg ir viskas tvarkoje. Vairas sukiojasi labai lengvai, automobilis manevringas, bet kokį tarpą ten dviejų ar trijų juostų kelyje mieste įlysti pakankamai lengva, tai aš manau, kad čia yra absoliučiai geras miesto automobiliukas. Jeigu kalbėtume apie užmiesčio kelionės ir komfortą, tai situacija absoliučiai kitokia. 17 colių ratlankiai jaučia visas dobes, perduoda jas kėbului, kas galtiniam taške jaučiasi jūsų kūne. O jeigu per greit užvažiuosit ant gulinčio policininko gilesnės dobės ar šulinėlio, tai irgi visada stipriai jausit ir gali būti, kad net pats pakilsit. Nes ratų bazė trumpa, kieta ir na, maloniai tikrai nevažiuos ir, kaip sakiau pradžioj, turintis su juo tikrai nebus malonu ilguose kelionėse. Dabar priminsiu, kad važiuojam su 1,7 litro darbinio tūrio benzinu atmosferiniu. Ir šiuo metu mes Vilniaus mieste turim 9,3 litro 100 km, kas yra žiauriai didelės sąnaudos, turint omeny, kad čia mažas 1,7 varikliukas. Tai manau, kad su galingu turbininiu varikliu sąnaudos bus panašios. Kalbant apie trauką, dabar važiuojam 40, įsijungiu trečią bėgį ir nuspaudžiu dugną. 50, 60, 70. Traukos trūksta. Truks ir mieste ir su tokiu varikliu užmiesti lenkti, net sakyčiau, gali būti pavojinga. Dėl to ypatingai, kaip prastesnės sąlygos, reiks jau labai gerai atsimatuoti, ar spėsit iki priekį atvažiuojančio automobilio apsilenkti. Greičių dėžė, nors ir skaičiuoja 13 metus savo gyvenimo, yra na, įspūdingai neišmalta, su kulisa viskas tvarkoja, bėgiai jungiasi lengvai nuo pirmo iki paskutinio, metant atbulinį nėra jokio net menkiausio garselio, tai super dėdės, kai sakė, kad jinai ilgamžė, akivaizdu, kad tikrai nemelavo. Kas liečia matomumą, tai priekinis langas didelis, šoniai langai tokie dideli, kad net nesitikėjau, kad tokie dideli bus, galinis langas irgi labai didelis, praktiškai per visą veidrodėlį, tai čia viskas gerai, veidrodėlis pakabintas irgi geroj vietoje, neužstoja vaizdo, bet šoniai veidrodėliai labai žemai ir labai maži, kas na, trukdo geram matomumui. Priekį turim platų statramstį, kuris irgi gali sutrukdyti retkarčiais geram matomumui, bet ne taip stipriai kaip galinis statramstis, kuris yra žiauriai storas ir platus ir eina iki beveik galinių sėdynių. Tai manau, kad jeigu reiks iš šoninio parkavimo vietos įvažiuoti į intensyvą eismą ir taip persisukę stebėsit eismą, tai gali būti, kad tikrai bus pavojingas išvažiavimas. Na, o garso izoliacija tiesiog labai prasta. Dabar užspausiu, tai turėtumėt girdėti variklį, nors apsukų dar tik tai 3000, girdisi vėjas už lango ir prie 60 km per valandą, o jeigu užsidėsit prastas padangas, tai visuomet girdėsit ir ją. Na ir pabaigai, ar verta B klasės štai tokio Mercedes Benz rinktis sau? Jeigu man būtumėt uždavę šitą klausimą, kai šitas automobilis tik pasirodė, turbūt būčiau sakęs, kad nelabai verta, nes ta kaina buvo labai didelė, o už tos pinigus buvo rinkoje galima rasti tikrai nemažai alternatyvų. Dabar tai yra šiek tiek pagyvenęs premium klasės automobilis už pakankamai žemišką kainą. Tačiau, jeigu rinksitės tokį automobilį sau, stipriai rekomenduoju rinktis visų pirma. Mechaninė greičių dėžė vietą automatinės, tada tiesiog turėsit mažiau problemų. Na ir visų antra, rinkitės ne atmosferinį, o turbo benzininį arba turbo dizelinį variklį. Nes vien lyginant turbo benzininį ir atmosferinį benzininį turėsit lygiai tokias pat sąnaudas, tik su turbo benzininiu turėsit žymiai didesnę galią. Bičiuliai, šiandien iš mūsų tiek, ačiū, kad žiūrėjot, šėrinkit, laikinkit, komentuokit, reiškit nuomonę ir susimatom maždaug po savaitės. Iki!